labai labai įdomi radio laida. Aš mokausi gyventi. Apie tai, ko mokykloje niekas nemoko. Sveiki, mažieji radio klausytojai. Eteryje laida Aš mokausi gyventi. Su Lidija ir Jevgenijumi. Sveikas, Jevgenijau. Labas, Lidija. Labas, vaikučiai. Laida skirta visiems vaikams, norintiems suvokti šį pasaulį plačiau. Jei turi klausimų, į kuriuos niekaip negali rasti atsakymų, drąsiai klausk. Ir laidos metu išgirsi atsakymą į savo klausimą. Na, o į užduotus klausimus atsakinės Jevgenijus Černiš, gyvenimo konsultantas bei dvasinės internetinės mokyklos įkūrėjas. Laidų tikslas yra išmokyti jūs būti sėkmingais ir laimingais. Sutarti su draugais, tėveliais, gerai mokytis ir siekti rezultatų. Taigi šios laidos tema – kaip svajonę paversti tikslu, o tikslą įgyvendintą svajonę. Jevgenijau, kuo skiriasi svajonė nuo tikslo? Koks įdomus klausimas, Lydė, ačiū. Svajonė dažnai lieka kas tik svajonė. Jis taip ir lieka tą neįsipildžiusią mūsų misiją arba tikslų, kuris neįgyvendintas. Kodėl tai vyksta? Tuo, kad mes dažnai nepasiruošę keistis. Mes nepasiruošę ir bijome eiti ir išbandyti. Mes labai susirūpinę, ką pamanys kiti žmonės apie mus. Mums tai labai rūpi. Aš tiesų, mums turėtų rūpėti tik tai, kas padaro mus laimingus. Kad mums turėtų rūpėti tai, ką mes norime daryti. Ir todėl ta svajonė, aš net, kas žino, galbūt jūsų vaikai tėveliai, kurie pas mane lankosi arba mokinasi, kad aš net vadinu svajonę tokią negerą, todėl kad dažnai jinai tokia lieka kabanti kaip debesėlis. Vis kabar karba vis virš mūsų galvos. Ir mes vis negalime nekaip tą debesėlį patraukti, paprašyti, kad vėjas jį nupūstų ir mes pabandytume saulutę. Tai mūsų įgyvendintas tikslas. Todėl siūlau, žinokit, kaip nekeistas skambės, mažiau svajoti, o daugiau daryti. Bet taip pat reikia suprasti, kad viskas gimsta pas mus galvoj, mūsų mintise. Ir tik tada mes galime tai gyvendinti. Todėl kurkite, mąstykite ir iš karto gyvendinkite. Ir vat net pasakysiu tokį, kad visiškai vat nesenai buvo, aš vedžiau internetinį webinarą su kitom šalim, su įvairiais žmonėm. Ir aš net sakiau taip, kad kiekviena jūsų mintis turėtų būti persvastyta, apmastyta ir net pabandyta per vieną savaitę. Vat galite vaikai pabandyti taip daryti, kad jeigu jūs kažką sugalvojate, ar tai nauja sporto šaka, ar tai kažką nupiešti, padaryti, pasistengite tai bent pabandyti padaryti per vieną savaitę. Nepalikite tai mėnesių, vasarą, žiemą, kitiems metams. Darykite ir gyvenkite čia ir dabar. Tai dabar, Jevgenijau, sukonkretinkim, kad būtų aišku ir man, ir vaikams, tai kuogi skiriasi svajonė nuo tikslo. Supratau, labai gerai, Didė, kad nori visada įsiaiškinti. Vaikučiai irgi būkite tokie. Visada įsiaiškinkite atsakymus, supraskite, ką norima jums pasakyti. Visada būkite tikri, kad supratote. Taigi, svajonė skiriasi nuo tikslų tom, kad svajonė, kaip sakoma, lieka tik svajonė, kai mes nesiimam jokių veiksmų. Kai mes tik sėdime ant sofkutės, geriame arbatą, žiūrime pro langą ir svajojame, kad kaip mes neturėjome turėti kačiuką, šuniuką ar kokį naują dviratį. Bet virsta tikslu tada, kada mes einame pas tėvus ir sakome, tėveliai, o jeigu aš padaryčiau kažką labai gero, ar jūs galėtume man nupirkti, padovanoti ar kažką tokio duoti man, ko aš labai noriu, tada jūs jau siekite to tikslo. Ir tada jūsų tikslas turi labai daug galimybių įsigyvendinti, tapti įgyvendintų jau tikslų, įgyvendintą svajonę. Taigi, svajonė yra neveiksnumas, kada jūs nesiimate jokių veiksmų, tikslas, kada jūs jau siekite. Ir jūs tai reiškia, jį ir pasieksite. Ačiū, Jevgenijau, dabar tikrai viskas labai aišku. Jei ko nors noriu turėti, vadinasi, turiu kažką daryti. Neužtenka svajoti ir galvoti, kad tai savaime ateis į mano gyvenimą. Va
važiuojam toliau. Tarkim, tu nori šuniuką. Na, aš manau, kad tai daugelio vaikų svajonė turėti savo augintinį. Ar tai kačiuką, ar tai šuniuką, ar tai žiurkieną, žuvytę, papugėlę. Nes augintinis jis visada teikia džiaugsmą, tačiau reikalauja daug atsakomybės. Eini pas tėvelius ir sakai: mama, tėti, aš labai noriu šuniuko. Tėtis griežtai pažiūri: mamai tavo noras irgi nepatinka. Ir dabar labai svarbus momentas. Įsidėmėkit. Jei tėvai pasako griežtą ne ir dar paaiškina kodėl, tarkim, gyvūnas reikalauja daug priežiūros, jį reikia nuolatos maitinti, vežti pas gydytoją, nuolatos vedžioti į lauką. Be to, mamai nuo šuns alergija. Viskas, šitą norą užmiršk ir apgalvo, ko tu dar norėtum be šuniuko. Gal kokį kitą gyvūnėlį, kuris nesukelia alergijos mamai ir kuriam galbūt reikia šiek tiek mažiau priežiūros. Na, o jeigu tėvai nesako griežto ne, bet taip pat nesako ir taip, ir išvardė eilę priežasčių, kodėl tu pakol kas dar negali turėti šuniuko. Tarkim, tu nesugebi pati susitvarkyti savo kambario. Tave reikia nuolatos kontroliuoti, kad paruoštum namų darbus. Kai eini valgyti, tau nuolatos reikia priminti, kad nusiplautum rankas. Tu nesugebi rūpinti savimi. Tu nesi atsakinga. Tai kaip sugebėsi pasirūpinti šuniuku? Ir štai tu gavai veiksmų planą. Dabar tu labai gerai žinai, ką reikia daryti. Nuolatos, be paraginimo tvarkyti savo kambarį, be priminimo padaryti namų darbus, visada plautis rankas ir atlikti kitas savo pareigas. Tarkim, palaistyti gėles, išnešti šiukšles, padėti mamai susitvarkyti virtuvę ir visokius kitokius smulkius darbelius, kokius tik sugalvosi. Truputį daugiau, negu tavęs prašo. Jevgenijau, paaiškinkim vaikam, kas yra atsakomybė, kodėl svarbu būti atsakingu už savo pareigas ir ką tai duoda. Labai geras klausimas, ačiū Lydija. Labai geras klausimas, ypač vaikams, todėl kad vaikučiai, kuo anksčiau jūs suprasite, kad jūs esat pasaulio, šios žemės, šio pasaulio, šios vietovės dalelė, kuri turi savo pareigas ir turi jas atlikti. Ir jeigu jūs atliekate jos, kaip aš vadinu, sakau, 100%, iš visos širdies stengitės, to rimčiau jūs žiūri, taip pat atsakingiau jūs žiūri aplinka, tėveliai, mokytojai ir taip toliau. Nes pagalvokite patys, jeigu jūs esate atsakingas vaikas, kuris prižiūri ir myli savo, pavyzdžiui, naminius gyvūnus, tvarko savo kambarį, visada padaro paruošę pamokos, klauso mokytojos, stengiasi iš visų jėgų mokinti, suprasti, vaikšto į sportą, laisto gėles, yra doras, geras, sažiningas vaikas. Taip pat su jumis elgsis ir aplinka. Jūs pradės žiūrėti taip pat rimtai, kaip ir suaugusi. Ir jūs gausite daugiau galimybių. Jūsų daugiau, galima sakyti, tos pačių tą patį tėmą, svajonių, tikslų pasieksite daug greičiau. Nes pagalvokite ir patys, rimtam atsakingui žmogui, daugiau visko patikė, jis daugiau visko gali turėti, todėl linkiu jums irgi eiti link to. Bet nereikia tapti suaugusiais, būkite vaikiški vaikai, bet taip pat atsakingi. Tai irgi labai svarbu, atlikite savo vaikiškas pareigas, kurias jūs galite atlikti, kurias galite padaryti puikiai, aš tikrai žinau. Taigi, viskas, ką tau reikia padaryti, kad tėvai nupirktų šuniuką, atsakingai atlikti savo pareigas ir dar truputį daugiau. Slenka dienos, o tu šauniai tvarkaisi, ruoši pamokas, mažiau žiūri televizorių, padedi mamai tvarkytis. Tėvai viską pastebi. Ir praėjus maždaug 2 savaitėm, tu vėl gali paprašyti šuniuko, teikdama, kad įvykdė visas sąlygas. Ir ką tu manai? Kągi tau atsako tėvai? Ogi jie sako: taip, tu šaunuolė ar šaunuolis. Tu tikrai esi vertas ar verta šuniuko. Ir vieną dieną grįžti iš mokyklos, o namuose, vizgindamas odegėlę, linksmai pasitinka naujasis tavo draugas.
Nuo šiol tu esi atsakinga ar atsakingas ne tik už save, bet ir už šuniuką. Priminsiu, šios pamokos tema yra kaip svajonę paversti tikslu, o tikslą įgyvendintą svajonę. Arba paprasčiau tariant, kaip norėti ir turėti tai, ko nori. Taigi, du variantus mes jau aptarėme. Pirmasis buvo toks, kai kažko prašome tėvelių ir iš karto gauname griežtą atsakymą ne. Tuomet apie tai reikia pamiršti bent jau kuriam laikui. Antrasis variantas, kai tėvai sako, jog tu galėtum tai turėti, bet su tam tikromis sąlygomis. Ir pagal pateiktą mūsų pavyzdį, tu turi išmokti atsakingai atlikti savo pareigas ir tuomet galėsi turėti šuniuką. Na, o dabar aptarsime trečią atsakymo variantą, kai jūs prašote tėvų labai brangaus daikto. Tokio kaip naujas kompiuteris, išmanusis telefonas, planšetinis kompiuteris, dviratis, keturratis, motoroleris. Kai tėvai sako, mes negalime nupirkti tau šito daikto, nes mūsų šeimai šitas daiktas yra per brangus. Jevgenijau, prašau, patarkite vaikams, ką jie turi daryti, kai tėvai atsisako nupirkti labai geidžiamą daiktą, motivuodami, kad tas daiktas yra per brangus. Labai geras klausimas, ačiū. Šitame klausime yra keletą pusių iš tėvų pusės, iš vaikų pusės ir dabar reikėtų mums kažkaip draugiškai viską tai sutarti. Pirmas dalykas, negalima nemanipuliuoti, tai yra negerai. Negalima norėti egoistiškai, kad man reikia, aš noriu ir duok man, nes mes gyvename tarp žmonių ir reikia atsižvelgti ir kitus žmonės, rūpintis kitais žmonėmis. Nes galbūt iš tikrųjų tėvai negali to daikto nupirkti. Taip pat iš tėvų pusės gali pažiūrėti, jie mato, kad vaikui to daikto nereikia. Ir mato dabar, prie ko mes prieinam. Jūs, vaikučiai, visada turėsite tai, ko jums būtina. Būtina. Tai, kas jums svarbu. Rubelius, maistą, jūs esat pavalgę, jūs nuveda į mokyklą, jums nuperka tai, kas jums būtina visada. Ir žiūrėkite, dabar matote, prie ko mes einame. Jūs turite ieškoti sprendimo, ieškoti tokių daiktų, kurie jums būtini. Ir tėveliai visada jums nupirks, jeigu tu jums būtina. Reiškia, jūs turite pagrysti būtinumą to daikto, to kažkokio tai, nežinau, įvykio ar tai kažkokio tai noro. Būtinumą, kad tai jums yra labai svarbu ir tai jums pagerins jūsų gyvenimą, jums tai kažką išmokins, padės ir taip toliau. Būtinumas to daikto, reiškia, jūs tai gausite. Tėvai arba žmonės dažnai būna nori to, ko jums mums nereikia ir todėl kiti supranta, kad to nereikia ir nepadeda mums to turėti. Todėl vaikai, siūlau peržiūrėti save, ar jums tikrai reikia to daikto. Ir kai jums tikrai būtinas bus, tėvai visada sutiks jums jį duoti. Pagrįskite tai, būkite tikri tikrai, kad jums reikia, o ne dėl to, kad jūs klasiokai, draugai tai turi, ir jūs kažkaip atrodot negražiai ar nemadingas, kad pas jūs kažkoks per senas telefonas ir taip toliau. Nereikia būti beždžioniauti, nereikia būti kaip visi. Būkite unikalus, individualus. Būkite tokie, kaip jūs esate. Nebijokite. Nesistengite būti, kaip sakant, tą bandą žinot, kaip visi. Žiūrėkite per save, supraskite, kad viskas, kas būtina, jums tikrai bus duota. Tai vat toks patarimas. Na ir pabaigai, Jevgenijau, apibendrinkim. Ką vaikai turi suprasti, ką jie turi žinoti ir ką daryti, kad turėtų tai, ką nori turėti? Labai gerai, labai geras klausimas, ačiū didė. Pažiūrėsime taip. Vaikai, galiu pasakyti ne tik vaikam labai teisingai, kad ir tėveliam, ir visiems, kas girdi tą radio, jums reikėtų suvokti, kad mūsų žemė yra nuostabi. Ir čia yra didžiausias, galima sakyti, man daugiausiai galbūt patinkantis sukurtas dėsnis, įstatymas mūsų žemės, tai kad ko žmogus daugiau duoda, to jis daugiau grįžta ir atgal jam ir jis gauna daugiau atgal.
Todėl jūs, jeigu norite turėti daug visko, jūs turite mąstyti kiekvieną dieną, galvoti apie tai, ką jūs galėtume duoti kitiems žmonėms. Galbūt pradžioje savo tėveliam, broliukui, sesutei, savo mokykloje padėti draugam, rūpintis kitais žmonėmis. Ir pagalvokite, jeigu jūs esate toks geras vaikas, rūpestingas, jums visada grįš daug daugiau, negu net jūs tikitės. Ir dėl to naudokite šio dėsnio, supraskite, kad tai yra normalu. Nu, duosiu paprastas pavyzdžius. Pažiūrėkite, dainininkai, aktoriai, kuriuos jūs matote per televizorių. Jie turi viską. Turi ne vienus namus, keliauja po pasaulį, skraido su lėktuvais. Taip, kodėl? Tuo, kad jie duoda žmonėm, jie vaidina, jie dainuoja, surinka 10 000 klausytojų koncertuose, koncertų salėse. Tuo, kad jie daug labai duoda. Todėl ieškokite būdų, ką jūs galėtume duoti kitiems žmonėms. Ir jums visada grįš. Labai geras klausimas, ačiū Lydija. Ačiū Jevgenijui už puikius patarimus ir iki kito karto. Ačiū Lydija, ačiū Vaikų radijui, ačiū vaikai, kas klausė. Ir iki susitikimo už savaitės. Iki.